Knygos anatomija. Žvaigždžių paukštis. Teksto ir iliustracijų anatomija pagal Kęstutį Kasparavičių. Idėja. Žvaigždžių paukštis – tai knyga apie stebuklą. Vieną rytą, viename mieste atsiranda milžiniškas kiaušinis. Ir viskas, kas atsitinka vėliau, aukštyn kojomis apverčia ramų ir įprastą miestiečių gyvenimą. Istorija gana keistomis aplinkybėmis prasideda ir nemažiau keistomis baigėsi. O gal ir net ne visai baigėsi? Šioje knygoje specialiai palikau šiek tiek daugiau erdvės pafantazavimams ir pamąstymams. Kodėl viskas nutiko šitaip, o ne kitaip? Šiek tiek daugiau klausimų nei atsakymų. Juk skaitimas taip pat yra savotiška kūryba. Kai skaitome knygą, kuri mums įdomi ir mus įtraukia, mes patys ten atsiduriame. O dažnai kuriam laikui net ir apsigyvename tame įsivaizduojamame knygos pasaulyje, kuris kiekvienam skaitančiam atrodo vis kitoks, nors visi skaitome tą pačią knygą. Tiesą sakant, net nepamenu, kada ir kodėl ši istorija atsirado mano galvoje. Savo kompiuteryje turiu tokį aplanką, į kurį keliu naujas idėjas. Tiesiog tai, kas kartais visai netyčia šauna į galvą, visiškai negalvojant, kas iš to išeis. Kartkartėmis tą savo aplanką peržiūriu. Jeigu galvoje gimsta dar kažkas naujo, būtinai užrašau, kad neužmirščiau. Kai ką papildau, o kai kas keliauja į šiukšlių dėžę, jeigu matau, kad nieko gero iš to neišeis. Mintis apie kiaušinį pragulėjo tame aplanke beveik 10 metų. Kol vieną dieną ryžausi ją išsitraukti. Ir po truputį istorija ėmė ryškėti, pildytis naujomis detalėmis, kol vieną dieną prisėdau prie jos rimčiau ir sudėliojau viską į vietas. Kaip ir dauguma mano parašytų tekstų, pradžioje jis buvo gerokai ilgesnis, bet palengva vis trumpėjo, kol galiausiai liko tik tai, ko reikia. Veikėjai. Nors knyga vadinasi Žvaigždžių paukštis, pagrindinis veikėjas yra katinas Dūmas. Mokslininkas ir išradėjas, kuris laimei kol kas nieko blogo neišrado. Žvaigždžių paukštis, žinoma, taip pat labai svarbus, kaip ir jo sudėtas milžiniškas kiaušinis. Be jų visų tų stebuklų tiesiog nebūtų. Taigi, ši trijulė ir yra pagrindiniai knygos veikėjai. Knygoje apgyventinau ir daug kitų, daugiau ar mažiau svarbių personažų. Kai kurie atkeliavo iš mano ankstesnių knygų, kai kurie čia pasirodė pirmą kartą. Meškina Šlepsiu, Antė Ancelė, Gandra Aleksandra, Karvė Mūkutė ir mažąją varlytę Kvaksę galima sutikti bent keliose iliustracijose. Tuo tarpu pingvinas Antarktėnas pasirodo tik vienoje iliustracijoje ir iškart dingsta. Ir daugiau čia jo niekas nemato. Pirmiausia, nusipiešiu visus knygelės veikėjus. Žvaigždžių paukštį, katiną Dūmą, katytę Murkę, meškiną Šlepsiu, gandrą Aleksandrą, šunį Aubartą, briedį Ragūną ir kitus. Kiekvieną personažą iš visų pusių. Iš priekio, iš kairio šono, iš dešinio šono, 3/4, iš abiejų šonų ir iš nugaros. Pradžioje visai negalvoju, ar tikrai kiekvieną tokį piešinuką panaudosiu. Taip darau dėl to, kad tuomet geriau pamatau, ko vienam ar kitam personažui trūksta ir ką reikėtų pakeisti. Paskui jau būna labai lengva įtupdyti reikiamą personažą tinkamoje vietoje. Be to, tai padeda patikslinti personažų proporcijas, kurį reikėtų padidinti, o kurį pamažinti. Tokius mažus eskizus piešiu tol, kol lieku jais visiškai patenkintas. Pasitaiko, kad be piešiant vienas personažas pavyksta geriau, o kitas blogiau. Ir būna išties apmaudu, kai tą geriau pavykusi, galiausiai nupieši tik vienoje iliustracijoje, nes jis šioje istorijoje tik tiek ir teveikia. Būna, kad piešiant eskizus kyla naujų minčių ir norisi pakoreguoti tekstą. Nedidelius, bet reikalingus teksto pakeitimus visada mielai darau, bet pačiame galutiniame etape taisyti vengiu. Šiame pradiniame etape visada stengiuosi kuo daugiau piešti iš natūros. Atrodytų, kaip įmanoma piešti iš natūros tuos užmogintus meškinus, katinus, briedžius ar karves.
Bet po ilgų metų, praleistų iliustruojant istorijas apie visokius gyvūnėlius, galiu drąsiai pasakyti, kad galima ir net reikia. Žinoma, aš neieškau tų gyvuliukų realioje aplinkoje, kad juos nupieščiau. Ir čia jokių būdų nekalbu apie akademinį realistinį piešinį, kuo paprastai mokoma dailės akademijoje. Čia turiu galvoje greitus eskizus, stengiantis perteikti įspūdį, kad personažas atrodytų kuo natūralesnis ir labiau įtikinamas. Kadaise, seniai, prašydavau šeimos narių man papozuoti už tuos meškinus ar kiškius. Bet vėliau nusprendžiau netrukdyti žmonių dėl tokių niekų. Dabar, kai tik prireikia, piešiu pats save. Užsimetu kokį švarką, paltą, šaliką, kepurę ar prijuostę, nelygu kas rašoma istorijoje. Ir prieš veidrodį greitosiomis save nusipiešiu. O dar geriau tiesiog pasistatyti ant stovo fotokamerą ar telefoną ir su nuotoliniu pulteliu iš visų pusių nusifotografuoti. Stovinti, einanti, sėdinti, gulinti ar šliaužinti, visomis pozomis, kurių gali prireikti. Paskui labai lengva išsirinkti, kuri padėtis natūraliausia ir labiausiai tinka reikiamam epizodui. Žinoma, šių nuotraukų aš niekam nerodau, net šeimos nariams, nes patikėkit manim, jos atrodo ypač kvailai. Tačiau tokį piešimo būdą galiu visiems drąsiai rekomenduoti, nes tai labai labai smagus užsiėmimas. Kartais gali kilti klausimas, o kuogi aš tuos savo veikėjus aprengiu? Visų pirma, tuo, ką randu savo rūbų spintoje. O kai ką tenka pačiam sugalvoti. Be to, turbūt kiekvienas iliustruotojas turi savo mėgstamą istorinį periodą ar drabužių stilių. Kai iliustruoji kitų autorių tekstus, ne visada gali pasirinkti, kas tau labiausiai prie širdies. Visai kitaip, kai iliustruoji savo parašytą tekstą. Paskutinius 20 metų, kai pats rašau ir iliustruoju istorijas, esu apsistojęs prie 6 ir 7 praeito amžiaus dešimtmečio. Kažkodėl vengiu dabartinių laikų, taip pat ir labai senovinių. Mano čia paminėtieji laikai yra be galo stilingi, švelniai juokingi ir savaip pasakiški. Juos matydamas visada nusišypsai. Nesvarbu, ar tai būtų tų laikų automobiliai, ar drabužiai, ar kokie buities daiktai. Galbūt taip yra dėl to, kad tai buvo mano ankstyvosios vaikystės metai, ir tai jau buvo taip seniai. O pasakiški jie atrodo greičiausiai dėl to, kad didžiosios dalies tų grožybių jų čia nė nebuvo, jie buvo toli už geležinės uždangos. Baigiant pasakoti apie knygos veikėjus, belieka atskleisti, kaip atsirado tas pasakiškas žėrintis žvaigždžių paukštis. Paukštis, kuris atskrido tiesiai iš žvaigždžių, ir antro tokio žemėje nerasi. Vis dėlto vienoje vietoje jų tikrai yra, nors ir netiek daug. Šį paukštį nusižiūrėjau nuo tikro paukščio, gyvenančio Naujojoje Zelandijoje. Tai retas, neskraidantis žasies dydžio paukštis vardu Takahe. Aš jį nupiešiau spindinti tokiomis pat gražiomis spalvomis, kaip ir tikrasis. Su raudonomis kojomis ir snapu, bei ryškiai mėlynomis ir smaragdos spalvos plunksnomis. Tik 20 kartų didesnė. Bet to išmokiau jį skraidyti. Aplinka. Knygos veiksmas klojasi mano mylimame Vilniuje, kuris be jokios abejonės man taip pat yra stebuklų stebuklas. Vis dėlto knyga Žvaigždžių paukštis nėra tiesiogiai apie Vilnių. Pačioje istorijoje Vilnius net neminimas. Tai yra tiesiog vienas miestas. Miestas, kuriame pradeda dėtis keisti dalykai. Jau prieš pradėdamas piešti eskizus, buvau apsisprendęs, kad knygelės iliustracijų aplinkai labiausiai tiktų kuris nors Vilniaus rajonas. Panašiai kaip ir kitoje mano prieš keletą metų pasirodžiusioje knygelėje Kaimynė už kampo. Pastarojoje įvykiai rutuliojasi aplink mano dabartinius namus Pylimo gatvėje ir šiek tiek tolėliau senamiesčio link. Pradžioje niekaip negalėjau nutarti, kur tiksliau tai galėtų būti, bet mano žvilgsnis po truputį krypo į Rasų koloniją ir Žvėryną. Po šiokių tokių pamąstymų jau buvau beveik nutaręs, kad labiausiai šiai knygeliai tiktų nuostabioji Rasų kolonija. Taigi vieną dieną čiupau fotoaparatą ir apėjau visas 5 šio mažo unikalaus Vilniaus rajono gatveles. Tiesiog iš lėto ėjau
ir iš eilės fotografavau kiekvieną namą ir kiemą. Tiek kairėje, tiek dešinėje gatvės pusėje, nepamiršdamas ir visokių įdomių smulkesnių detalių, prieangių, durų, langų ar tiesiog šalia namo sukrautų pačių keisčiausių daiktų. Grįžęs namo viską peržiūrėjau ir likau labai patenkintas tuo, ką ten radau. Išskyrus vieną labai svarbų dalyką. Šioje knygelėje didžioji dalis veiksmo vyksta vienoje vietoje, viename gana erdviame senamiesčio kieme. O tokio, deja, kol kas nebuvau radęs. Ir štai kartą, stebuklingai susiklošius aplinkybėms, atsidūriau žvėryne, prie seno gelsvų plytų namo, Vytauto gatvėje 23. Tiksliau, buvau svečiuose tame name. Kai vakare išėjau į priengį, iškart supratau, kad to namo kiemas yra kaip tik ta vieta, kurios man reikia. Tas kiemas išties ypatingas, iš kurios pusės bežiūrėtum. Iš arti ar iš toli. Visas žaliuojantis, apaugęs vinvyčiais ir gebenėmis, hortenzijomis ir dar kažin kokiais augalais. Su įspūdingais laiptais ir priengiu bei visokiais reikalingais ir nereikalingais daiktais apstatytomis pakampėmis. Kiemas, kokių dėkui Dievui vis dar galima rasti mūsų senamestyje. Nei per daug sutvarkytas, nei labai apleistas. Tikra šventė akims. Taigi, beveik visa istorija apie žvaigždžių paukštį ir kiaušinį vyksta šio namo kieme. Tiesa, dar kelias knygos scenas įkurdinau kitoje vietoje, visai netoli. Taip pat žvėryne, šalia seno medinio, gana suvargusio, bet be galo žavaus namo Vytauto gatvė 49. Nežinia, kiek kartų perdažytas ir laiko išblukintas, šis namas skleidžia tikrą senojo Vilniaus dvasę. Jame gražiai dera trys nuostabios mėlynos spalvos – kobalto, turkio ir nefrito. O geriau įsižiūrėjus tų spalvų ir atspalvių galima surasti ir daugiau. Kaip tik dėl tokių namų Vilnius man yra pats gražiausias pasaulio miestas. Dar reikėjo rasti knygelėje aprašytą mėlyną vandens kolonėlę. Senesnieji Vilniaus gyventojai puikiai žino, kaip jos atrodo. Kadaise buvau jų keletą matęs paupyje, bet dabar ten neberadau ne vienos. Kita vertus, nustebau gausybę jų atradęs tam pačiam žvėryne, visai šalia pagrindinių gatvių ir net kelių skirtingų modelių. Šnipiškėse jų taip pat gausu. Tiesa, tai nėra tos senosios vandens kolonėlės, bet naujai įrengtos. Nepaisant to, labai nudžiugau jas atradęs. Žvėrynas man kelia malonius prisiminimus dar ir dėl to, kad jį pirmą kartą apsilankęs Vilniuje. Man tuo metu buvo 7 metai ir tuo metu mūsų šeima gyveno buvusiam Vladislavos dvare netoli Aukštadvario. Į Vilnių atvažiavome drauge su tėčiu į stojamuosius egzaminus Čiurlionio meno mokykloje. Egzaminai vyko anksti ryte, todėl į Vilnių atvykome iš vakaro ir nakčiai apsistojome pas mano tetą, kuri gyveno Vytauto gatvės 33 name, taigi visai šalia mano pirmojo prašyto namo. Tiek pati kelionė senutėlio autobusu vingiuotų dulkėtų vieškeliu, tiek tai, ką pamačiau Vilniuje, man paliko neišdildomą įspūdį. Negaliu nepaminėti ir dar vieno be galo svarbaus šios knygos elemento. Knygoje aprašytas didžiulis kiaušinis, kas rytą išsimargina vis kitais ornamentais. Būtent dėl kiaušinio dydžio iš karto atmečiau iš pradžių svarstytus mūsų velykų kiaušinių marginimo raštus. Smarkiai padidinti jie atrodė labai jau keistai. Ir štai tada man dingtelėjo į galvą jau seniai iš meno albumų pažįstami Anglijos karalienės Elžbietos I, gyvenusios 1533-1603 laikų siuviniai. Nuostabūs siuvinėti apdarų raštai ir ornamentai. Žinoma, teko gerokai prikurti ir pačiam, nes radau tik nedidelius raštų fragmentus. To tikrai neužteko milžiniškam kiaušiniui išmarginti. Kūrybinis procesas. Kaip paaiškėjo vėliau, knygos kiaušinių marginimas buvo vienas smagiausių iliustravimo etapų. Kaip tik buvo įsibėgėjęs karantinas, todėl laiko turėjau apščiai. O be to tai buvo puikus būdas neramioms mintims nukreipti šviesesnių dalykų link. Beje, su karantinu susijęs ir dar vienas keistas dalykas, kurį norėčiau paminėti.
Turbūt dauguma knygų iliustruotojų gali pritarti, kad dažniausiai labai trūksta laiko iliustracijoms piešti, nes terminai spaudžia, o norisi viską padaryti kuo gražiau ir įdomiau. Tuo tarpu piešdamas iliustracijas žvaigždžių paukščiui, laiko turėjau net per daug. Nežinau, kaip tokiu atveju būtų kitiems iliustruotojams, bet man tai neišėjo gera. Turėdamas marias laiko, per daug užsižaidžiau su detalėmis ir kai kur pamečiau visumą. Pastebėjau, kad optimalus laikas man nupiešti iliustracijas vienai paveikslėlių knygai, nuo pradinių eskizų iki visiškai užbaigtų akvarelė iliustracijų, yra maždaug 5-6 mėnesiai. O iliustracija žvaigždžių paukščiui piešiau apie metus. Taigi jos išėjo tokios gerokai išsibarščiusios. Kita vertus, dabar, kai galiu tarsi iš toliau pažvelgti į šią knygelę, tuo nedžiaugiuosi. Nes tekstas, kuriam irgi galėjau skirti daugiau laiko negu įprastai, šį kartą pavyko geriau nei iliustracijos. O taip man nutinka gana retai. Dar šiek tiek apie knygos viršelį. Paskutinius 20 metų labai retai kada piešiu specialiai tik viršelį. Dažniausiai, pabaigęs iliustruoti, vieną iš iliustracijų išrenku viršeliui. Ta, kuri labiausiai atspindi aprašytą istoriją. Vis dėlto kartais būna ne taip jau paprasta. Ne visada viršelį gali išrinkti tiesiog gražiausią iliustraciją. Ji turėtų taikliai atspindėti kokį svarbų istorijos epizodą ir suintriguoti, tik jokių būdų neužbėgti įvykiams už akių. Jeigu istorija baigėsi kaip nors labai netikėtai, būtų tikrai negerai jau viršelyje tai atskleisti. Ir žinoma, ten turi išsitekti visi privalomi viršelio atributai. Knygos pavadinimas, autoriaus ir iliustruotojo pavardės, leidyklos pavadinimas. Šį kartą kiek pasvarstęs viršeliui pasirinkau pirmąją knygos iliustraciją su naktį einančių gatve žvaigždžių paukščiu. Paskui pagalvojau, kad galinėme viršelėje būtų gražu pratęsti tą pačią gatvę su stovinčiu ir spoksančiu iš žvaigždės katinų dūmų. Kai nupiešiau šios iliustracijos eskizą, pamačiau, kad pirmoji iliustracija netinka, nes reikia keisti mastelį. Taigi, daug negalvojęs, viršelį nupiešiau naujas, kad sudėjus greta abi tiktų viena prie kitos. Juk, kaip jau minėjau, laiko turėjau į valias ir šiuo atveju tai tikrai pravertė. Autoriaus biografija. Gimiau 1954 birželio 2 dieną Vladislavos dvare. Mokiausi Vilniaus Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje chorinio dirigavimo specialybės. Studijavau Vilniaus dailės akademijoje, pramoninės dailės skyriuje. Esu dirbęs pagalbiniu darbininku Tamašavos agrobiologinėje stotyje, dažytojų Vievio paukštyne ir Vievio grūdų produktų kombinate, inžinieriumi Vilniaus patentinių paslaugų centre. Nuo 1986 iki dabar esu freelanceris. Knygos vaikams. Mano biografijoje daugiau nei 60 knygų. Išskirčiau pačias svarbiausias man pačiam. Kaimynė už kampo. Išleido nieko rimto 2016-aisiais. Išversta į latvių, kinų, lenkų kalbas. Kiškis Morkus Didysis. Išleido nieko rimto 2008-aisiais. Išversta į lenkų, latvių, ispanų, portugalų, ukrainiečių, kroatų, rusų, kinų kalbas. 2009-aisiais išrinkta metų knyga vaikams. Sodininkas Florencijus. Išleido nieko rimto 2008-aisiais. Išversta į rusų, italų, lenkų, ukrainiečių, kroatų, vengrų, kinų, korėjiečių, vokiečių, anglų ir slovėnų kalbas. 2008-aisiais išrinkta metų knyga vaikams. Dingęs paveikslas. Išleido nieko rimto 2007-aisiais. Išversta į ispanų, katalonų, ukrainiečių, italų, lenkų, latvių, vokiečių, kroatų, kinų ir slovėnų kalbas. 2007-aisiais išrinkta metų knyga vaikams. Trilogija Trumpos istorijos – apie daiktus, apie gyvūnus, apie šį beitą. Išleido Grim Press Taipėjuje 2003-aisiais. Išleista kinų, mandarinų kalba. Išversta į lietuvių, ispanų, katalonų, korėjiečių, kroatų, rusų, slovėnų, supaprastinta kinų, latvių, rumunų kalbas. Paul Marr, Lizos kelionės. Išleido Esslinger
1996-aisiais, išleista vokiečių kalba, išversta į danų, graikų, portugalų, korėjiečių, ispanų, hebrajų, lietuvių, kinų, prancūzų kalbas. Tinginių šalis išleido Eslinger 1994-aisiais, išleista vokiečių kalba. Išversta į lietuvių, danų, ispanų, korėjiečių, portugalų, hebrajų, latvių, kroatų, slovėnų, estų kalbas. Svarbiausi apdovanojimai. Lietuvos vyriausybės kultūros ir meno premija 2019-aisiais metais. Lietuvos metų knygos rinkimai – geriausia knyga vaikams. 2008-aisiais, 2009-aisiais ir 2012-aisiais metais už knygas Sodininkas Florencijus, Kiškis Morkus Didysis ir Sapnų katytė. Antros vietos diplomas – Premio International Catalonia de Ilustracio, Barcelona, 1994-aisiais už knygos Sąžiningas vagis iliustracijas. UNICEF apdovanojimas – metų iliustruotojas, Bolonijos vaikų knygų mugė, 1993-ieji, už iliustruotą knygą Antis ir kengura. Iliustracijos atrinktos į Bolonijos vaikų knygų iliustruotojų parodą 1989-aisiais, 90-aisiais, 91-aisiais, 92-aisiais, 93-aisiais, 94-aisiais, 99-aisiais, 2000-aisiais, 2001-aisiais, 2003-aisiais, 2008-aisiais ir 2010-aisiais metais. Ačiū. Kalbino ir įgarsino Kotryna Zylė. Garso įrašas darytas Vilniaus Adomo Mickevičiaus bibliotekoje. Daugiau knygų anatomijų rasite adresu knygukūrėjai.lt.